Sveiki vaikai. Pamokos tema – ginčiai ir nesutarimai. Ar jūs žinote, kas yra piketas, demonstracija, debatai, karas? Žodynas pateikia tokias šių žodžių reikšmes. Piketas – tai reiškia nedidelis lauko sargybos būrys. Antra reikšmė – būrys streikininkų, budinčių prie vartų ir neleidžiančių streiklaužių. Trečioji – grupė protestuojančių žmonių su politinio ar visuomeninio turinio plakatais. Žodis demonstracija. Tai viešas rodymas. Kita reikšmė – demonstracija – tai eitynės ar sambūris visuomenės ar jos dalies nuotaikai reikšti. Pavyzdžiui, pritarimo, solidarumo, protesto demonstracija. Trečia reikšmė – tam tyčia daromi grasinamieji veiksmai, provokuojamas elgesys. Debatai. Debatai – tai yra svarstymas, keitimasis nuomonėmis, ginčai. Gali būti ginčai klasėje, parlamente, svarstymas žmonių grupėje kažkokio klausimo. Karas. Karas – tai ginkluotas susidūrimas tarp valstybių ar visuomenės klasių, sluoksnių. Žinome, jog buvo didysis tėvynės karas, pilietinis karas. Gali būti gynybinis karas, grobiamasis karas. Karas yra paskelbiamas ir kažkuri šalis, kažkuri pusė laimi karą. Kare yra žūstama. Gali būti šaltasis karas, tai yra agresyvi politika grasinanti taikai. Dabar pažiūrėkite į vadovėlio 84. Puslapį. Įsižiūrėkite į kiekvieną nuotrauką, kas nufotografuota. Kiekvieną iš šių nuotraukų parinkite tinkamą pavadinimą. Piketas, demonstracija, debatai, karas. Manau, jog suprasti bus nesunku. Taigi, žmonių nuomonės kartais nesutampa. Jos būna priešingos. Ką tuomet daryti? Ogi ieškoti ginčių ir nesutarimų sprendimo būdų. Kaip išspręsti konfliktą? O išspręsti visuomet reikia taikiai. Reikia laikytis susitarimų ir taisyklių. Ačiū už dėmesį, mokytoja Lina.